Aš vykau į Klaipėdą dėl jūros ir vykau į Klaipėdą, nes norėjau kažką savo sukurti. Mano subjektyvių požiūrių nėra ko bėgti, skubėti per gyvenimą, dažniausiai tai darai didmiesčiuose. Klaipėda yra visai kitas ritmas, Klaipėda yra gamta. Tu sieki karjeros, augi, ten turi būti nuostabus kažkoks pagal sudarytus tuos visus brėžinius. Čia tu atvažiuoji čia ir viskas, čia tau ateina tokia ramybė, kur gali truputį daugiau išgirsti savęs ir tada daryti dalykus, kuriuos nori.